Sveiki draugai, su jumis kaip visada esu aš Tomas Meleško ir mes pradedam šitą šilnes dar. Išnoju. Sveiki draugai, su jumis esu aš Tomas Meleško ir sveiki atvykę į kanalą TMTV. Taip, dabar kanalas vadinsis TMTV, iš Tomas Meleško keisys į TMTV, o tai reiškia Tomo Meleško televizija. Šiandien mes filmuojam, esame Vilniuje ir filmuojam vėl naują aprangos epizodą. Aš tikiuosi jums viskas patiks, paspausit laiką, paspausit subscribe'ą ir taip pat pasakysiu, kad greičiausiai tai bus arba prieš paskutinis, arba paskutinis aprangos epizodas. Nu dabar leiskite man pradėti šitą naują epizodą. Važiuojam. Labas. Ko vardu? Viktorija. Viktorija, pasako, kiek tau yra dabar metų ir kuom tu gyvenime užsiemi? Tai man yra 16 metų, aš mokaus ir šiek tiek modeliuoju ir dirbu Instagram'e kažkaip. O Instagram'as daug pinigų neša ar dabar taip? Nu, žinai, priklauso tipo realiai nuo to, kiek žmonės pasakys, kiek tu sumokės ir panašiai. Bet tai kiek dabar follower yra? 5116. Tiksliai. Ne, 5129. Supratau. Ir jeigu nepaslaptys, ką moka, vat, pavyzdžiui, už postą arba kažkokį Instagramo story, kiek tu pinigų gauni? Tai būna skirtingai, ta prasme, man arba pasiūlo kažkokį daiktą arba procedūras, arba tiesiog nuo 100 eurų įmo ir daugiau. Supratau. Nu tai gerai, pradedam pabiškį, papasakok apie savo rūbus, įdomiai, gražiai atrodai, papasakok apie batus. Kiek jie kainavo ir kur tu jas pirkai? Su šitais tai prikolas tave, kad jie neseniai pirkti. Aš jas pirkau Crop Town'e už 6 eurus. Aš jau juos suknisau, kur aš jau. O šiai batus prižiūri? Taip, bet aš nežinau, kaip jie nulūžo, ta prasme. Supratau, gerai. 6 eurai, bet čia keičia spalvą, ne? Chameleoniai jie čia. Jo, tipo, kai šviečia ant jų, ta prasme, apšvietimai geram, tai neblogai. Supratau, gerai. Pasakok dabar apie kojines, kažkas kalėdinės, kur pirkai ir ką mokėjai. Prasme, koinių čekas, oh my god. Žodžiu, aš jas pirkau Gariūnose, tai jūs tak prestižinė vieta Gariūnai. Pirkau už 3 eurus. 3 eurai koinės, ane? Taip. Kartu. Ok, važiuojam toliau, papasakok apie kelnes, kas per kelnes, kur pirkai ir ką kainau. Kelnes yra iš New Yorkerio, už jas mokėjau 40 eurų. Kem euriukų kelnes, ane? Taip. Bet jas pirktos nesenai, ar ne? Nu, rugsėjai. Rugsėjo 1. Supratau, o čia diržas yra ar čia tiesiog prie kelnių kažkas? Nu, tipo, čia prie diržo, kurio čia buvo kartu pirktas. Gerai, einam toliau, maikutė. Šitą nesiniai pirkta. Aš čia pirkau, o šiame, už 10 eurų. O čia petnešos čia nuo striukės? Ne, čia nuo striukės. Supratau, tai papasakok dabar apie striukę, nes gana įdomiai atrodo. Taip, tai žodžiu, striukė irgi aš Gariūnų, jis uždakėt ant tiek prestižos, 120 eurų. Čia viskas yra, netgi ausiniams prakištukas. Ai, tai čia gal netgi kraunasi nuo mobos ar negali krautis? Nekraunas. Ai, čia prakištis ausiniai. Bet žiaurus čia, kas žiaurai, man patinka. Ok. Ką dar turi, papasakok apie šaliką. Mano šalikas irgi iš Gariūnų labai, irgi prestižinė vieta, žinau, kitam, jie turi fontaną. Jisai pirktas už 15 eurų. Supratau. O iš aksesuarų kažką turi, va matau, žiedą turi, laikrodį turi. Aš turiu židuką. Jis kainavo, nu, ta prasme, ten komplektas buvo H&M, tai jis kainavo 3 eurus. Man laikrodį, kurį šiandien suknisau eidama iš mokyklos, tai jisai man nekainavo, man mačiutį jį padovanojo. Turiu apyrankę, kurią man taip pat padovanojo, aš galiu pasponsorinti kur. O maždaug kiek kainuoja, vat laikrodį su apyrankė, maždaug? Nu, šitas, tai nežinau, ta prasme, jisai gal 5 eurų, o šita tai 3 eurų. 3 eurai, ne? O auskarai? O mačiau tik tą ausį, nu papasakau. Žodžiu, čia visas komplektas buvo Stradivarius, pardai pirkau juos už 8 eurus. 8 eurai visas komplektas, ne? Taip, žiauriai daug jau buvo, negalėjau apsispręst, kurį dėt. O tu kuprinės visiems pasiėmė ar palikai? Čia. A, turi, nu tai papasakau. Šita unikali kuprinytė su Mickey Mouse'o ausytėmis pirkta Primark'e Ispanijoje už 16 eurų. O, visai nebrangiai, ne? Aš myliu Disneylandą. Supratau. Gerai, važiuojam toliau. Žiūrėk, mes dar būnam klausimą žmonių, kokius jie turi telefonus ir kiek jie kainavo ir kada pirkti. Gerai. Mano šitas senas, vat, 7 plus iPhone'as, va, suskilote jau. Kodėl pas visas panas yra suskaldyti telefonai? Kas jums yra, aš nesuprantu? Va, neįsirežė penktokas. Ir ta prasme, jisai tokiu būdu suskilo? Jisai krito, ta prasme, ant laiptų, ta prasme, ir dėjo į kompą ir maždaug. Supratau. Bet aš jį buvau išlaikius 2 metus. Neskilusi, ne? Taip, neskilusi ir ta prasme, penktokas visas suknis rekordamas. O naują pirkai ar naudotą?
Naujo, jis man kainavo 600 PM eurų. 600 PM eurų, ne? Taip. Nu tai gerai, Viktorija, dar papasakok tokį dalyką, o tau dabar yra 16 metų. Kiek tau reikia pinigų į mėnesį, kad tu gerai komfortiškai gyventum? Gerai, komfortiškai. Nu gerai, pasakyk, kiek dabar... Nu gerai, pasakyk, kiek norėtum pinigų, kad būtų vat, komfortiškai gyventi. Nu aš gaunu, ta prasme, per mėnesį aš gaunu 100 dvam kažkur eurų. Ir tau užtenka? Taip. Bet gyveni dar su tėvais, ne? Su broliu. A, supratau, taip pats jūs laikot būtų ar brolis daugiau išlaiko? Nu, ašgi ne... Nu, aš nueinu, ta prasme, jis duoda pinigėlių, žinai. Ir aš nueinu apmoku. A, tai iš dalies ir jis ir tu, ne? Ta prasme, tipo, labiau aš ten maistą perku ir taip. Supratau. Padarysim nuotrauką į Instagramą? Taip. Tai draugai, ateikit, pasčekinkit, palieku tada ir Viktorijos Instagramą čia. Pas ją žiauri, šiaip įdomias yra fotkės. Aš mačiau tave Vincas netgi taip labai gerai nufotino, netgi šito vieto kažkur. Vincas, mano geriausias draugas, aš tau sakau, aš jį taip myliu, o dieve, dieve. Supratau. Gerai, tai palieku Instagramą čia, palieku savo Instagramą čia ir padarysim nuotrauką ir ateikit, pačekinkit, paliksiu Viktorijos Instagramą tenais. Bye. Draugai, aš noriu jūs biškį pertraukti, nes mes turime mūsų naują šio vaizdo įrašo remėją. Tai yra nerealus dalykas. Jūs turėsite dar progą sudalyvauti konkurse ir pasiimti, kaip visada, prizų. Tai mūsų šios laidos epizodo remėjas yra EcoCat padukai, apie kuriuos aš jums dabar papasakosiu, kas tai yra ir kodėl verta įsigyti šios padukus. Visų pirma, EcoCat produktai yra ekologiškas gaminys, pagamintas iš aukštos kokybės silikono, kuriame nėra toksiškų medžiagų. Šie padukai neturi jokio kvapo ir skonio ir yra tinkami plauti indaplovėje. Kadangi jie yra pagaminti iš aukštos kokybės silikono, jie yra atsparūs karščiui, šalčiui ir smūgiams. Ir pagrindinė šių gertuvių savybė – jų lankstumas. Jos gali susispausti net iki 60%. Taigi, jeigu tu nori gauti šias gertuvės, nepamiršk prenumeruoti mano kanalo, spausti laiką ir parašyti komentaruose, kokį gėrimą dažniausiai piltum į šias gertuvės. Taip pat užsuk ir į EcoCat Facebooką, kuriame jie irgi skelbs įvairius konkursus. Ir žinoma, palieku skanėstą nekantruoliams, jeigu nori tiesiog jas nusipirkti, tai su promo kodu sausis 2020 gausi 20% nuolaidą. O dabar tęsiam epizodą. Labas. Kuo vardu, kiek tau metų ir ką veiki gyvenime? Aš esu Gerda, man yra 21 ir aš esu influencer. Influencer, Instagram ar YouTube? Abiejų. Abiejų. Ir kiek turi vienam ir kitam follower dabar? Instagram'e turiu 25 tūkstančius, o YouTube'e 44, be 45 beveik. Ir ką, kokį formatą tu nes keli, ką ten darai? Į Instagramą tiesiog nuotraukos savo ir savo gyvenimo dalinuos dar per story. O YouTube tai irgi apie savo gyvenimą, viskas ten video kuriu. Ir patinka, ne? Jo. Super. O va, pasakyk, jeigu nepaslaptis, kiek va, iš Instagramo ir iš YouTube'o galima šiais laikais va, užsidirbti? Skaičiais gal nesakysiu, nes manau kiekvienam įvairiai. Galima, kad ir tūkstančius, ar šimtus, ar ten tik. O nuo ko priklauso tai? Žiūrint, kiek turi sekėjų, tiesiog koks yra aktyvumas jų ir panašiai. Supratau. Nu tai gerai, Gerda, pradam pabiškį papasakok apie savo aprangą, pradam nuo batų, nuo apačios ir kilsim viršų. Mano batai yra iš kinietiškos parduotuvės Joins ir jie kainuoja kažkur 20 eurų. 20 euriukų? Ne, 20, 30. 30 eurų, o senai pirkti? Aš nepirkau jų, aš gavau už reklamą, bet vasarą gavau, kiek pamenu. Taip. Supratau. Gerai, kylam į viršų, papasakok apie kelnes. Kelnes yra iš Pull & Bear ir kainuoja kažkur irgi 30 eurų. 30 eurų, supratau. Gerai, toliau, o gali atsisekti pasižiūrėti, ten maikė kažkai yra ar mėgstinis? Švarkelį turiu, tokį džinsinį. Aha. Čia jis yra iš Humanos. Ką kainavo? Gal kokis 5 eurus. Ne, 10 kažkur, man atrodo. O šiaip dažnai Humanai prekinės ar retas atvejis? Šiaip retokai, bet norėčiau dažniau. Bet kažkaip nežinau, laiko vis nėra. Nes ten gali ras labai gražių rūbų iš nebrangę kainą, tai apsimoka. Supratau. Gerai, važiuojam toliau. Kas čia pas tai per, kaip vadinasi, triukytė, paltas? Man atrodo, čia tiesiog švarkelis toks, nežinau. Ir jis yra, man atrodo, iš berškos ir kainuoja kažkur 40. 40 eurų. Nu ir parodyk pabaigai savo telefoną, kas per telefonas ir ką jisai kainavo. Telefonas yra iPhone'as 8. Aš pirkau naudotą, jis kainavo kažkur 400 eurų su viršu. Bet saugai, ne, telefonus, nesudaužai jų? Ne. O esi kad nors pametus telefoną? Ne.
Nesi? Ne, Jėzus, aš visą laikį ragoj turiu taip. Supratau. Nu ir parodyk, dar matau pas tą kuprinytę, tai parodyk kamerai. Kuprinė yra iš Humanus irgi. Kokie 5 eurai kainavo. Nedaug. 5 eurai, ne? Jo. Supratau. Nu ir dar klausimų, kad turiu tau tokį, tau dabar 21, tu gyveni viena? Taip. Kiek tu, vat, kad komfortiškai gyventi į mėnesį reikia pinigų, arba jeigu nenori sakyti, vat, kiek tu ten uždirbi ar kažką, tai kiek norėtum uždirbti, kad tau būtų komfortiška? Man šiaip per mėnesį užtenktų, kad ir 400-500 eurų, nes mokesčius susimokė ir lieka šiek tiek ir užtenka. Supratau. O tai tu nenaktinėjai vaikštai, va, pavyzdžiui, klubus visokius ir panašiai, ar labiau pasirinkė taip namuose ramiai? Man nepatinka klubai. Bet jei su draugais kažkur einam, tai nežinau. Šiaip man labiau patinka namie su draugais pabūt, ne kažkur lakstinkusiai. Supratau, Gerda. Nu tai ir pasakyk tada, koks yra tavo Instagramas, koks yra tavo YouTube'as, tai tegu kas norit, galite ateit pafollowint Gerdą, nes mačiau, tu dar tenais dalinaisi kažkiek dietą, ne? Kažką tenais darėjai. A, jo, dariau. Bet nerekomenduoju. Ten vandens dieta kažkiek buvo, ne? Jo, bet... Ne? Ta prasme, geriau po kokios kitokios dietos laikytis, bet valgyti, nes gali ataugti viskas atgal, nu tai... Supratau, nu tai pasakyk, koks tavo Instagramas, YouTube'as ir... Mano Instagramas yra menulė.jureivė, mano YouTube yra Gerda Bieliauskaitė. Super, Gerda Bieliauskaitė, tai mes tave paleidžiam, ačiū tau labai ir iki. Sveiki visi, aš esu Viktorija Fam. Kadangi taip atsitiko, kad komentaruose visi labai prašė, kad šis žmogutis papasakotų apie savo aprangą, tai taip ir padarykime. Labas. Labas. Koks tavo vardas? Aš esu Tomas Meleško. Kiek tau metų? 24. Kol tu gyvenime užsiemi? Šiuo metu aš YouTube'inu, tai ką dabar ir žiūrit apie šitą YouTube kanalą, tai mano kanalas vadinasi Tomas Meleško, mano Instagramas yra... mano Instagramas yra Tomas Meleško. Tai kas norit, galite žiūrėti ir pasižiūrėti. Aš filmuoju labai panašius epizodus į tavo. Eik, tai kaip fainai. Tai ar daug uždirbi iš to Instagramo? Labai iš tikrųjų įvairiai priklauso nuo to, kiek tu įdėsi pastangų. Nes galima uždirbti tikrai neblogus pinigus, nepalyginsi, kaip buvo prieš 2 metus, bet dabar YouTube'as tikrai turi žymiai didesnės galimybės ir Lietuvoje tikrai galima, jeigu įdėsi pakankamai pastangų, sveiki. Jeigu įdėsi pakankamai pastangų, tai aš manau, kad tikrai galima iš to gyventi ir turėti nemažai laisvo laiko. Ai, nice, gerai, labai skamba įdomi. Taigi pradėkime nuo tavo batukų. Sakai, kad nauji. Jo, batai yra nesenai pirkti, jam gal mėnesis laiko, gal netgi mažiau. Tai čia yra Toso batai, aš juos pirkau, nepaminu tiksliai, kaip parduotuvė vadinasi, tai man atrodo skalini, kažkas tokio, ir mokėjau su akcija kokį 120 eurų, man atrodo. Gerai, einam prie kelnių. Kelnės pirktos aprangos galerijoje, iš tikrųjų man labai pardavėjas padėjo su šitom kelniam ir jisai man papasakojo tokį dalyką, kad kelnės reikia skalbti vieną kartą į metus, o kai jauti, kad jos panešiotos yra, tai tu jas imi sulankstai ir dedi į šaldiklį. Aš nežinau, ant kiek tai yra tiesa, bet jis taip įtikinamai papasakojo, kad aš dabar labai panašiai darau. Tai jos kainavo 8 eurų su akcija. Noriu pasakyti, kad tu dabar skalbi savo kelnės vieną kartą į metus? Aš jas dar iš tikrųjų neskalbiau, tai aš jas skalbiu iš tikrųjų šaldikliai. Jep. Liaudės išmintis biloja. Gerai. Diržiukas. Diržas irgi iš tikrųjų ganėtinai naujas yra, tai Bags & More pirkau, kainavo 20 eurų. Gerai. Striukytė, šitą atšvaitinę gražią. Jo, striukė yra atšvaitinė, jeigu daugiau šviesos spindulių ją patenka arba su blicu nufotkinė, tai jinai labai spindi. Pirkau Zaroj, labai ekspromptu nusipirkau, tik pamačiau ją, labai norėjau atšvaitinės striukės ir iškart nusipirkau, tai kainavo 7-5 eurai, man atrodo, irgi su akcija, jeigu neklystu. Gerai, mėgstukas. Mėgstukas, irgi Zara, nežinau, 30 gal eurų kainavo kažkas tokio. Zara visų geriausia draugė. Ar tu turi kokių nors apyrankių laikrodžių? Jo, turiu laikrodį. Nenori tarti jo pavadinimą, nes labai jokingai skamba. Pabandyk perskaityk. Beston. Jo, tai jeigu greitai... Beston. Tai jeigu greitai perskaitysi, gaunasi Beston, tai vieni sako Beston, tipo Besda, kiti sako Pizdon. Tai aš iš vis nesakau, koks tai yra laikrodis, jis tiesiog yra ganėtinai gražus, aš jį gavau barterį. O šiaip jis kainuoja 202 eurų kažkas tokio.
O dar turiu, ką, aš visada klausiam telefonus, tai turiu mikrofoną, taip reikia laikyti, jo. Turiu 10 iPhone'ą ir nesenai pirkau, tai mokėjau, pirkau naudotą, buvo su garantija dar, tai mokėjau 408 ar 406 eurų, jo. Tai va. Pigiai. Aš nemanau, kad verta pirkti, pavyzdžiui, gavau dar pirkti 11 iPhone'ą, nes man labai patinka tas fisheye'us, kuris yra, nes jis labai fainiai filmuoja, bet aš nepirkau todėl, kad aš suprantu, kad aš nusipirksiu iPhone'ą už 6, o jisai po to po pusės metų kainuos 800 ir tipo, nu... Tai planuoja nusipirkti 11? Nu dabar tai dar tikrai ne, pilnai 10 užtengiu. Gerai. Nu... Žiūrėj, yra toks klausimas, kiek to maždaug užtenka mėnesį pragyvent eurų? Tai iš tikrųjų labai įvairiai priklauso nuo to, kiek uždirbi, tiek ir užtenka. Nes tipo, kuo daugiau uždirbi, tuo daugiau išleidi. Bet šiaip tai aš iš tikrųjų stengiuosi, jeigu būna mėnesių, kai daugiau uždirbi, tai visada atsidėti ir tiesiog turėti kažkokį saugumo pagalvę, į kurią jeigu vat, atsitiks taip, kad visiškai neturėsi jokių pajamų, kad turėčiau tą saugumo pagalvę ir galėčiau dar gyventi kai pusę metų ar metus. Puiku. Gerai, buvo labai malonu su tavim pabendrauti. Ačiū, kad papasakojai viską. Prašom, Jauška. Tuo ir baigime. Tuo ir baigime šitą epizodą nuostabų. Nepamirškit būtinai spausti laiką, subscribe'inti, užeiti į Viktorijos Instagramą, užeiti į mano Instagramą, pasižiūrėti fotkę ir iki kitų naujų epizodų. Iki.